rokiškietė Robertas Bartkevičius. Plojimai ir palaikymas vietiniam sportininkui. Sveiki visi atvykę į Rokiškį, tai varžybos Rokiškyje, Žiemgalos galiūnų finalas. Pirma rungtis Rasto kėlimas maksimumui, tai čia buvo ne pirmas bandymas, antras bandymas 120, tada tenais praleidau, net nebekėliau daugiau, čia berods 140 buvo kilogramų. Roberto rankose 140 kilogramų. Ir čia Robertas džiugina savo žmonės ir iškelia Rastą. Sekantis bandymas jau buvo šiek tiek didesnis, 150 kilogramų. Esu Rastą kėlęs ir 160, šitoj rungty praeitam epizode galite pamatyti, nedaug trūko ar iki 170 ir tada jau dar 160, bet forma kažkaip nebuvo tokia gera, daug varžybų viena po kitos, tai tiesiog kažkaip nebesigavo ar atsigauti, forma tikrai nebuvo pati geriausia. Bet yra kaip yra, dalyvavom, viskas labai neblogai. Tada antra rungtis, tai našių nešimas. Čia pakliuvo su Jokubaičiu nešti. Aišku, jam truputį, man atrodo, padaugino svorio, kiek supratau, tai jis po to pernešė. Man teko antrą vietą berods. Tai čia svorio tikrai nebeatsimenu. Nebuvo mažas jisai tikrai. Tai čia nešėm atstumui. Per minutę laiko turbūt ar pusantros, irgi nebepasakysiu, labai senai buvo. Tai aš tik dabar montuoju šitą visą video ir pakalbu kažką ant viršaus. Tai va tokia rungtis. Šiaip pradžiai labai gerai nešės, viskas tvarkojo, ant galo tiesiog momentų viską nukirto, kojas, visus raumenis, žodžiu, ir tiesiog nebebuvau pajėgus panešti daugiau. Matom, jėgos senka, tikrai labai sportininkams sunku. Ir aidė. Toliau sekanti rungtis akmenų šitų nešimas. Tai čia kame esmė, svoris, nebepamenu, irgi 135 vieno, kito 100 ar 15, kažkas tokio. Ir skiriasi svoris, todėl yra labai sunku nešti ir jie labai nepatogus. Ir čia prie pat finišo susimoviau, numečiau juos. Ir, žodžiu, praradau nemažai laiko ir pirmą vietą praradau. Ir čia antras irgi berods buvau šitoj rungty. O toliau laikymas, tai kaip pirma nemėgstamiausia rungtis, nes visą laiką čia būnu dažniausiai paskutinis, retai kada išeina kažką aplenkti, nes rankos ilgos, turiu pečių ir traumų ir tiesiog sunkiai seka šitą rungtis, ne mano rungtis. Faktas, treniruoju, su laiku sustiprės ir viskas bus gerai. Tai čia su Audrium revanšas gaunasi, aišku, jis daug pajėgesnis šitoj rungty, bet irgi laikom abudu. Išlaikiau, nežinau, 40 kelias sekundės. Aišku, Audrius daugiau išlaikė ir šitoj rungty tapau paskutinis. Ar prieš paskutinis, bet man atrodo, kad paskutinis. Kad ir 2 rungtys buvo, 2-3 rungtys gali būti geras ir viena rungtis tu būsi paskutinis ar ten prieš paskutinis, tiesiog čia tokia rungtis, fiziologiškai man netinkama ir viskas ir labai krenti rezultatu. Sekanti rungtis hantelio kėlimas, tai čia 9 kg. Hantelis tikrai sunkus, man hantelio kėlimas nėra irgi stipriausia rungtis, sudėtinga. Truputį ir dar praktikos trūksta, aišku, ilgas rankas, pats aukštas, sunku kelt. Tiesiog reikia dar padirbėti. Šitą rungtis irgi man viena prastesnių. Šiek tiek, gal aplenkiau gal 1 ar 2 žmonės, tiksliai nebepasakysiu, bet irgi buvau prie pačios, todėl tikrai rezultatas nedžiugino ir rungtys tikrai nepasiskirstė į mano naudą. Būtų kitos rungtys, gal būtų viskas buvę kitaip, bet buvo kaip buvo. O pirmam kartą tai nuslydo, tiesiog nuo pečio prieš kelnį, dėl to ir neiškėliau. Ir jo antrasis kartas. Tikrai
Kėliau čia 2 kartus iškėliau ir tada dar šiek tiek laiko liko, bandžiau 3 kartą iškelti. Ir va 3 iškėliau, bet tiesiog laiko pritrūko ir nebeužskaitė man paskutinį. Ir paskutinė rungtis, tai padangų toks nešimas, tai nesu niekad tokios rungties atlikęs ir taip toliau, tai čia šita rungtis yra daug palankesnė mažiems žmonėm, jie greitesni, čia svoriai nedideli, aš tiesiog graibiau, nesugraibiau tų padangų. Rungtis tokia, sakyčiau, gal net ir negaliūniška. Čia man akim, bet, kas organizavo tokias rungtis padarė, taip ir dalyvaujam. Ir tiek, ačiū, kad žiūrėjot, čia tapau 5. Ką, susitiksim kituose epizoduose. Viso geriausio, draugai, myli. Labai nedaug trūko iki prizinės vietos. Tikimės, kad Robertas Bartkevičius kitais metais pasiskirs aukščiau. Ir Robertas Bartkevičius surinko 28 taškus ir nuo 4. vietos atsiliko tik 2 taškais.